sušalsim ir numirsim čia. Ką aš noriu pasakyti, gerimas žiūrovas, kad mirčiau žiemą miške. Sveiki gyvi žiūrovai. Nuostabi žiemos diena. Kodėlgi neišėjus pasivaikščioti į mišką. Jeigu ir jūs taip pagalvojat, kviečiu pasivaikščioti tada kartu. Aišku, jūs tai niekur nevaikščiosit, sėdėsit ant sofos, savo gersit arbatą ir žiūrėsit, kaip aš šalu, nes lauke dabar yra -10, -9 šalčio, ant saulė šviečia, į lauką kviečia. Einam, po to kažką įdomesnio gal papietausim, šiandien turiu pasiėmęs, patestuosim turistinį maistą estišką. Einu ne vienas, kaip matot, tai kol mes einam, įsitaisykit, pasižiūrėkit gamtos vaizdų. Kas ten stovi dabar? Ateikit, ateikit. Kogi jos neina dabar paskui mane. Taigi kartu einam. Priėjom prie ežero. Ežeras sušalęs, kodėlgi nepasivaikščius ledu. Tai ant ledo šiek tiek dar prasieisim. Takai praminti realiai net jau kaip keliukai čia ant to ežero visur. Tik keista, kad kažkaip žvejų nė vieno nėra. O kodėl, ten va keli yra ryškus lyg ir gal ten porą, gal žvejų. Bet šiaip tai keistoka. Savaitgalį turėtų atrodo būt. Žmonės smaginasi, su šuniukais netgi, po nuo kalniuko čiužinėja, su šunim ant rogų užsidėję. Tai žiemos džiaugsmai, šiais metais žiema kaip nežinau, kiek čia metų tokios nebuvo. Tiek sniego, tiek šalčio. Visas sausis. Vienas minusas. Už šildymą kiek, už elektrą kiek prisukas, skaitliukas, tai kaip vilkelis visą sausio mėnesį sukosi. Siaubas. Nenaudinga. Ekonomiškai labai tokia žiema. Kaip dainuoja šiuo metu populiarioje vienoje dainoje, žiauriai graži žiema. Su oru, tai šiandien su oru pasisekė. Bet žiemą tai žiemą su oru nepasisekė. Gal kas šokta ketien pasimaudyt. Ledo storumas yra. Šiaip kamera tai atlaiko vandenį. Nebandysim gal geriau. Ant ledo pasivaikščiom. Sakau, labai keista, kad žvejų tik tai vienas vienetas žvejo. Atsibodo, visi atsižvejojo, gal tokią žiemą, kaip visą laiką buvo ledo.
Trumpas dar toks pranešimas, kad kanalas jau turi virš 300 subscriberių. Tai mano pasiekimas dabar toks yra didžiausias. Šiaip įdomu, statistika rodo, kad žiūri daugiausiai, aišku, Lietuvoje, bet yra ir užsienio žiūrovų, bet Norvegija, Airija, Anglija, ten, kur ir gyvena, aišku, lietuviai. Tai, kad būtų dar įdomiau statistika, parašykit komentaruose, iš kokio miesto esat, kur žiūrit. Įdomu, kokią geografiją žiūrovų. Susipažinti su jumis tokiu būdu norėčiau, jeigu galima būtų. Parašykit. Nesidrovėkit. Tai laukiu. Parašyt jau? Pauskit pauzę dabar ir parašykit. Nu, ačiū. Komentavusiam. Malonu susipažinti. Pasivaikščiom, išalkom. Tai dabar bandysim pasiragauti, pasitestuoti sausus tokius turistinius maistus. Tai kviečiu prie stalo. Ką gerbimi žiūrovai, viskai susidėliojam. Tai naudosim šiandien katiliuką vandeniu susišildyti, dujinę viryklę. Ir čia turim maistus, kuriuos mes čia valgysim. Estiški, liofilizuoti maisto produktai. Tai reikia mums užsivirinti dabar tuo tikslu karšto vandens. Vandens irgi turim. Pilam katiliuką ir šildom. Taip, dujos buvo pasibaigusios. Katiliukai aikš dabar ant ugnies. Uždenkim dar, kad biškį greičiau gal šils. Biškų neužsiveršt ant savęs būtų gerai. Tenka užstatyti su kuprinė. Vėjas gadina reikalus. Nu čia ta viryklė, aišku, tokia minimalistinė, jau ekstra atvejam. Užsisuki ir, bet jinai jautri labai yra vėjų užtat. Ir ta karščio koncentracija vėjas nupučia. Galimai, kad užtruks čia mūsų tas papietavimas, kol šyla vanduo. Tikėkime, jis sušils. Pažiūrėkim, ką mes čia valgysim. Šiandien valgysim Estijos gamintojo Food Force liofilizuotą maistą. 150 gramų. Pas mane čia dabar yra vegetariškas patiekalas, pesto pasta. Tai bus makaronai su pesto realiai. Tai šitam vienam pakete yra 386 kilokalorijos. Ir paruošimas yra 300 ml vandens, ten vidu yra linija, kiek įpilt. Ir 15 minučių reikia palaukti. Consume immediately after preparation, iš karto reikia suvalgyti, žodžiu. Tai vienas vegetariškas, kitas yra pasta carbonara. Tai carbonara makaronai, irgi 150 gramų. Daugiau čia reikia vandens, žiūrėk, 450 gramų vandens mililitrų. Kilokalorijų turim čia daugiau, turim 408 kilokalorijas. Čia buvo 386. Sudėtis netaip ir įdomu turbūt, tai laukiam vandeniuko ir užpilinės. Šalta darosi. Keičiasi planas, labai sušalom jau, tai nesušyla, atpilam arbatai vandenį. Kaip galite pastebėti, labai gražus mūsų puodeliai. Niekada gyvenime daugiau nepanaudosi namuose tokių, bet va, čia vat puikiai tarnaus. Aš matau korgį. Korgį matau. Matau korgį. Kol kas tą vanduo, galim pasižiūrėti, kas čia viduj. Plėškim. Kaip visada, atplėšimas neveikia. Niekada neveikia normaliai šitie dalykai. Ir viduj mes turim, eikti savo, makaronus. Neįtikėtina. Kitas carbonara, žiūrim, kas viduj.
Irgi bus netikėtai turbūt, makaronai. Eik tu savo, irgi žinok, makaronai. Tokie pat. Pasakyčiau, tas pats kaip yra šitie Knorr, Aha. tik tai, kad čia kitokiame pakavime ir daugiau jau. Keičiam šildymo strategiją su visko, ką turim. Čia šitas mūsų renginys, mes sušalsim ir numirsim čia, negu mes čia pavalgysim greičiau. Dar vis laukiam. Ėjo 30 valanda virimo. Mano nosis jau viso raudona. Vienu žodžiu. Šiaip galėtume važiuoti namo. Ja, viskas dėl žiūrovų. Tokie va šildymo ypatumai. Šalu. Bandau su kuprinė uždengti šiek tiek nuo vėjo. Ko galima pasimokyti iš viso to, kad reikia turėti reikiamą įrangą, jeigu tu nori pasišildyti vandenį žiemą ir nuo vėjo. Vienu žodžiu, dabar bandom tiesiog sušildyti tą vandenį, kad jau pradėjom, kad nemest viską užsipilt ir tiesiog varysim, užsikūrę mašiną, turbūt pavalgysim gamtoj, nes jau saulė leidžiasi. Jau yra po 4. Tai jau saulė vakarop ir šalčio daugėja. Tai bent jau su vaizdu jau Šalos ežerą pavalgysim, tikėtina, bus tokia romantiška vakarienė. Dar nesu gyvenime taip laukęs, kol užvirs vanduo. Biškį pradeda purtis. Iki 5. Iki, jau išpadauginau, galbūt. Makaluojam. Taip apsikeitė makaronai. Vienu žodžiu, renkamės manatkes ir varome mašiną, brinkint savo maistą ir valgyt. Dar biškai liko karšto vandens, tai neišpyliau, jeigu reikėtų netyčia. Bet varom į mašiną šildytis. Šyla maistas ir šyla rankos mašinai. Ką aš noriu pasakyti, gerimas žiūrovas, kad mirčiau žiemą miške. Tiesiog. Jeigu jūs galvojat, kad jūs pasiruošę, pavyzdžiui, ekstremaliom situacijom, tai ne velniai jūs nepasiruošę, jeigu jūs tokie kaip aš. Pesto padavė taip kvapą. Tai čia valgysi? Mano. Tavo. Galima sakyti, pasiruošėm. Šiaip nenuojam laiką, kiek laiko mes čia vargom ir kiek čia laiko užtruko, galva. Nežinau. Nu, bet sulaukiam, tai bandykim ragauti gal. O, dar biškai traškus makaronas vienas papuolė. Yra toks vienas kitas pas mane. Nu, makaronai. Skystala biškai yra. Nu, gal yra tokių mažų šoninės kažkokių gabaliukų. Lyg ir jaučiasi. Jeigu įdomus, kokio vaizdu valgom, tai prašau. Kadangi ragavom, tai reikia ir įvertinti, tai savo tą karbonarą, tai nežinau, na aišku, čia paruošti tinkamai reikėtų visą pirmą, kad netraškėtų tie makaronai turbintų. Nu, bet šiaip, nu, tiesiog, sakau, man nelabai skiriasi nuo Knorr yra pardavinėje parduotuvėse. Tik kitokiai pakuoti, iš esmės tas pats. Pesto, dabar šitos makaronus ragaujant irgi lygiai tas pats, tie patys makaronai, kitokie prieskoniai, tai nežinau. Gerai šiaip. Tipo lengva įsidėti kažkur į kuprinę, pasidaryti paprastą, jeigu turi normalią dujinę, bet arba ne žiemą ir be vėjo, kambarį, 6 iš 10. Ir vieną ir kitą turbūt 6 iš 10. 7? Nu gerai, tavo 7, šitie, sakykime, mano 6 tada.
Tai ką, gerbėmėjai, tikiuosi patiko, kaip kiti žmonės kankinasi, žiūrėjot iki galo. Tai jeigu pažiūrėt iki galo, rašykit komentarą, palaikinkit, pasidalinkit su draugais, subscribekit kanalą, parašykit komentarą, palaikinkit video, pasidalinkit su draugais. Gerai, iki kitų video. Davai.